Marijonas Mikutavičius vartojo narkotikų. Kiekvieną vasarą mane veždavo į kaimą, kad aš masturbuočiau vištinį. Suka, tikiuos nebus išiknas įsikišęs. Man atrodo, jų sekstaipas yra kaip po pirties, tiesiog abi guli, oi gerai. Aš baisi tada buvau, tai nenorėjus nieko išpisti. Storą buvau, kaip mantas. Man tai kaip išradai. Atsinaujinusi vaisinė energija didesnėse skardinėse. Kult pristato vaisių sulčių skonio Juicy Ocean. Atsigaivink ir nuvers kalnus. Arbūzų skonio Watermelon Dreams. Ei, pamirškite laikrodžius. Jei jums trūksta laiko savo dienoje, gurkštelkite šio koncentracijos eliksyro. Su Kult man laikas ne problema. Jeigu esate vampyras, bet norit pagyventi ir dieną, čiupkit Kult, o ne pieną. Sveiki į laidą. Žinau, kad meluoji su neįtikėtinomis tiesomis ir nepagražintais melais. Greitai priminsiu taisyklės. Tai kiekvienas iš žaidėjų turi po dvi korteles priešai save. Tose kortelėse yra užrašytas arba tiesa, arba melas. Kitos komandos užduotis yra išsiaiškinti, ar tas teiginys yra teisingas apie tą žmogų, ar klaidingas, melagingas. Komanda, kuri išsiaiškina, gauna vieną tašką. Jeigu žaidėjas apgauna kitą komandą, jie taip pat gauna vieną tašką. Gerai, galime pradėti. Mantas Bartuševičius pirmasis, palaikom jį plojimais. Mano sodyboje vos nenuskendo Marijonas Mikutavičius, bet aš jį išgelbėjau. Dabar klausi, turi kažko. Kas yra Mikutavičius, žinai? Žinau. Gerai. Kada tai buvo? Ar tai buvo vasara, ar tai buvo žiema? Žiema. Žiema. Bet tai tu pats skendai žiemą. O kokia elektrinė laida dabar. Aš apgalvosiu kiekvieną žodį, aš nešvaistysiu žodį. Nešvaistysiu žodį. O ką jūs darėt su juo ten toj sodybai? Filmavom. Bet nieko neišėjo. Neišėjo. Išėjo išgelbėt Marijoną, va taip pasakysiu. Mm-hmm. Įvardink, kaip išgelbėjo jį tiesiog. Nu tiesiog, ne, tai jau pagalvau, aišku, jisai gal būtų, gerai, jisai būtų įsigelbėjęs ir be manęs, bet aš tiesiog padėjau jį biškelį ištraukti. Kaip ištraukiai? Nu, taip. O tu dainuok kažką. Va, matai? 1, 2, 3, mūsų būgnai skamba, kaip va. Ja. Jisai dainavo aš miręs, bet aš jį išgelbėjau. O ką jūs filmavot? Babelį. O kodėl neišėjo? Apie viską nuo pradžių galiu ar negaliu. Ne, nu neišėjo dėl to, kad nu tiesiog chujovą laidą gavos. Ir su turėjom... Mikutavičium? Jo, ir turėjom vieną rėmėją. Tu ir Mikutavičius rašė laidą ir neišleido tiesiog. Nes yes. Vienas rėmėjas. Mes po to padarėm kitą tiesiog. O jūs tuo metu filmavot, kai jį lūžo? Ar kaip ten buvo? Sen, ar tu manai, kad mes turim filmuotą medžiagą ir aš jos dar neišleidau, kaip Mikutavičius galimai skęsta ir aš jį išgelbėjau? O kur tu ją leistum? Tiesiog kaip trumpą video. Nežinau, gal išleisčiau. Visų pirma, gal prezidentūrai parodyčiau ir man ordiną užkabintų. Nerimas ant galvos du būtų. Panevežys valdo. O jūs buvot apsvaigę, ne? Taip. Kokio medžiagom svaiginatės? Tai buvo alkoholinės svaigiosios medžiagos. Tai buvo prietaisas Jack Daniels 07. Ir juo buvo pasinaudota gal net ne vieną kartą. Ir ko pasekoje Marijonas Mikutavičius nusprendė... Ir jisai lūžo į ledą, ne? Jo. Ir tu priei prie jo ir tu neįlūžai kartu. Nu mes... Ne. Jisai ką sako, kad tu storas esi ir labai keista, kad... Supratau šitą, aš tik nusprendžiau nereaguoti. Ne, jisai, nu tipo, apskritai, jisai ėjo tipo maudytis. Žiemą? Nes mes pirtį buvom užsikūrę. Ta, kur plaukė, vieną kartą buvo užsikūręs ir mes buvom užsikūrę. Ir jisai ėjo maudytis. Man sakė, tiesiog sudeginat jūs tą pirtį. Kas taip? Sudeginat jūs tiesiog tą pirtį. Ne, jinai stovi. Ir čia jau prašau nelysti mano tiesą su savo melais. Gerai, Vaidotai? Ir tiesiog ko pasekoje jisai ėjo maudytis, nu ir biškelį nuėjo per toli ir, nu, nežinau, sutraukė ar kažkas tokio. Kaip galvoji, smeluoja ar tiesa? Meluoja. O kodėl Gerda manai, kad smeluoja? Nu, neįtikėtina, meluoja. Neįtikėtina. Man neįtikėtina, kad tu šitoj laiduojasi, bet tai nereiškia, kad čia melas yra. O kuri dalis neįtikėtina, kad jis su Mikutavičium laiką leidžia, ar kad skęsta? Tiesiog, lievai meluoja. Lievai meluoja, girdėjai man tai. Supratai, blėt? Gerai, aš manau, kad mes šiandien darysiu, aš bent jau pirmą kartą demokratijos būdu padarysiu, tai tu manai, kad jis meluoja? Jo.
Tu manai? Melas čia. Nu tai, aš irgi pasakysiu, kad melas turėtų būti. Gerai, aš tada dar dadėsiu šiek tiek į Gerai, šitą istoriją. Žinau. Ir po to, kai mes išgėrėm, Marijonas Mikutavičius vartojo narkotikų. Tai galimai buvo, aš nesigilinau, bet man tu atrodo... Tu dar apšmeišiu žmogu, ne? Aš nešmeišiu, aš tik sakau, kad ten galimai kokainas buvo, aš nesakau, kad tikrai kokainas buvo. Ir... Net jeigu ir melas čia šmeištas, tau gali būti pareiškimas. Ne. Į teismas gali ne. Būti. Prisimenu, kaip dabar, prieš eidamas maudytis, to? Jisai sako, aš bybidėjau ant Grybauskaitės ir ėjo maudytis tada. Gerai, mes galvojam, kad tai yra... Ne, palaukit, aš dar nebaigiau pasako. Apie viską paskutiniai argumentai. Nu, aš tik pasakysiu, kad istorija ties tuo, kad aš ištraukau, nesibaigė. Tai jūs galit klaus manęs toliau, galit tiesiog sakyti, čia melas ar tiesa. Nu, kas toliau buvo man? Tai toliau, gerai. Toliau, taip gimė laida Abelis. Toliau, Marijonas užsirišo žgutą savo ant rankos. Ir aš toks, Marijonai, ką tu čia darysi dabar? Susišildyt gerai. Ir jisai tada leidos jau stipresnius narkotikus. Gerai, čia ir nutraukime tą romantą. Mes galvojame, kad tai yra melas. Nepakeitėt savo nuomonės visgi. Vaido komanda mano, kad tai yra melas. Man tai pasakykai buvo iš tiesų. Tai yra melas. Tai yra melas! Laploja Vaido komandai. Tavoj pirmąjį tašką. Na, dabar pačią Vaido tailę. Važiuojam. Vis dar esu skoloju už baraką 200 eurų. Baraks juda. O kuriais metais tu baigėjai? Nebaigiau. Nustojai mokytis. Nustojau mokytis. Pirmam kurse. Euras, kada... euras buvo jau. Dar Grybauskaitė buvo. Dar Grigaravičius buvo. 15-ais. Kokiais. Koks čia barakas dar buvo? Dar kiva tokia buvo gerdutė. Po staliukų lysdavo. Bet jis ir dabar po staliukų lenda, žinai. Maždaug 2.15. Jo, 2.15. Kaip barakai vadinas ten tas barako komplektas? Aš VGTU 9 barake buvau Kamčiatkoj, kur... Ne, čia neapgausi, jisai gyveno barakai. Čia 100%. Dabar klausimas, ar jisai... O už kiek mėnesių skola? Aš už paskutinį mėnesį nesmokėjau ir dabar... Ta būdavo PM eurų už mėnesį PM ir eurį. Dabar... PM eurį. PM 3 eurų. Ir aš laukiu, kol senaties terminas šitam dalykui. Jisai taip veikia, ne, kai skolojasi. Jo, kai kapsi dėlis pinigai, veikia senaties terminas. Kaip reikiaps iš tuką nusinulina viskas. Taip veikia. Gerai. Vaida, tai aš turiu klausimą. Jeigu tau taip prastai yra su pinigėliais, kodėl šita situacija niekada humoro klube nebuvo kažkaip iš tavo pusės eskaluojama? Būtent, kai man šita situacija buvo, tu su Mikutavičiam išvažiavęs buvai. Gerai. Gali būt, kad melas, žinokit. Ne, Vaidas gal principingas žmogus yra, gal tiesiog nemarygo. Aš pats noriu iš savo skolų išbrist arba paskesti jos. O tu visą laik žinojai, kad tau kapsi, ar tu kažkada kažkurio momentus? Man labai neseniai priminė, nes aš su kito e-mailu buvau ekonomuose užsiregistravęs ir jie dasiekė mane, nes tipo, kai didesnė suma būna, tada jau pradeda rimčiau. Tai tu gražin, ko tu negražin vis dar? Bet tu tau jau turi antstalį tą pasakyti. Gražink skolą. Užvakar gavau e-mailą. Užvakar gavai tu būdum sumokėjęs. Ir tu parašėjai šiandien Antanai. Ei, Antanai, žinai, įdomų faktą turiu. Pasirodo, aš 200 eurų barakui skolingas. Įsivaizduoju, man vakar atsiuntė tik šitą mailą. Taip. Ar galiu patikėti, Antanai? Ir dabar žmonės galvoja, ar tik čia Nerolas Mackevičius turėjo sėdėti? Glemba, žinokit, aš galvoju, kad... Man atrodo, kad melas. Kažkodėl, nes... Vaidutis šiaip nėra tas, kuris įsiskolina. Yra tos skolais buvęs, kad nors? Ne, Vaidutis šiaip... Ne, yra. Nu ne, jisai tai... Bet gerai, bet ne pinigais, sąmoningai... o kitais dalykais. Dachuja. Ne, Vaidutis nėra tas, kuris įsiskolinimus linkęs. Aš sakyčiau, kad tai yra melas ir gal netgi šlikštokas. Gerai, man tai... Ką mes galvojam? Aš tai yra melas, tik išreiškiu nuomonę. Ai, to po pasi komandą pasitarti. Ai, mes kartu esi? Ai, tai gal mes čia šiaip susėdom, žinai, tipo... Gerai, ką jūs sakot? Nežinau, jis labai gražus, nu toks negražus draugišką veidą, labai sunku pasakyti, ar jis meluoja, ar tiesą sako. Pasakyk dar kartą, kad tiesą sakai čia ar melas. Bet jis nori tavo balsą išgirstis. Pasakyk tiesiog dabar. Tiesa. Labai daug emocijas, jis per daug emocijas įdeda į šitą dalyką. Aš manau, kad melas. Aš manau, kad jisai... Gali būti, kad meluoja, nesakau, jisai gražintų, jis vienas turtingiausių Vaidoto po... Jis sakė, kad meluoja. Aš meluoju. Tu meluoji? Meluoju.
Ta fuck, aš jau nebesuprantu. Sumaišė visas kortas. Jis jau sumaišė viską, tai čia melas pasirodo yra. Tai aš manau, kad vienintelis dalykas, dėl ko Vaidutis nemeluoja, tai kad tai yra melas. Gerai. Ir tai yra Vaidas, melas. Tai Amanda sako, kad tai yra melas. Vaidai, pasakyk, kiek buvo iš tiesų? Tai yra melas! Tai yra melas! Gerai, vienas taškas keliauja į Amanda Bartuševičius komandos sąskaitą, o dabar Emilio Jokūbo eilė. Palaikom į plojimais! Labai, Emiliuk. Kaime masturbavausi vištidėj. O kur tiesa arba melas? Nu čia aš sakau dabar tiesą. Bet to tėvas turi vištų ar kaip? Ar tiesiog kažkokia vištidė yra kaime vištidė? Ne, čia yra pas... čia tau klausimai kyla, seniai. Čia gerai, pas, mano pas mano močiutės sesė. Kas kaime gyvena? Mano močiutės teta. Mano močiutė sesė. Tavo močiutė sesė. Sesė. Kodėl tu blėtum buvai? Aš kaime, aš kiekvieną vasarą mane veždavau į kaimą, kad aš masturbuočiausi tada... vištidį. Ta, kodėl tu būtent vištidį masturbavaisi? Ar tave užveda vištos? Ar tu tiesiog ieškoji vištidį, vietos? Vištidį vienas gaidys turi būti, aš tu galiu tiesiog. Vištidį vienas gaidys turi būti. O nas gaidžia, viena gaidžia nebuvo. Bet šiaip rimtas bairis kažkurio momentu nebuvo gaidžia tai vištidį. Tai tu apsiemi, ne? Tai aš apsiemiau gaidžio pareigas. Ir po to Vokietijai irgi tą patį apsiemiau. Jo, tai masturbavausi vištidį, tiesiog ateidau, pasimdavau telefoną, įsitraukdau. Čia aš dar mažiukas vaikas buvau, nepagalvojau, kad dabar čia. Bet nebuvo to telefonų. Telefoną įsitraukiai? Jo, mamai SMS'ą tu galėjai parašyti daugiausiai. Kaip sakai? Sneiką žaizdavo, blėt, kaip šitas gerai. Ne, patikėk, aš įveidau naršyklę ir aš pasijungdau pornografiją, tikrai. Čia man buvo gal kokie, gerai, 23 metai, ne? Gerai, čia šią vasarą 12 gal metų. O kiek dabar tau yra? 25. Prieš 13 metų? Ir šis kaime? Aš prisiekiu. Kur kaimas yra? Aš prisiekiu, aš galiu parodyti. Seniai, bent jau galėjai meluoti, kad išvaizduotas dročinai, o ne per telefoną. Žiūrėk, ne, būdavo, aš apginsiu čia Emilį dabar. Tai. Ne dėl to, kad aš būčiau mėgėjęs masturbuotis vištidėse. Bet, tu arklidėse labiau. Jo, aš, arklidėse, kas aš gyvulys? Ne. Jau būdavo galima, buvo GPS tas ryšys ir tu galėdavai užsikrauti porno vaizdų. Taip. Tau nebūtina, kad jie judėtų, sen. Ir dar atsimink, galim būdavo atsisiųst. Yeah. Ir aš ateidau, įsitraukdau savo telefoną, dar turėdau tokią nuoškę atsmukimą. Music Express, man atrodo, nuokė tokie raudonai šonais. Pum, atsismukį nuoškę, atsmukį nuoškę, atsmukį birką ir tada ką, vištas kudakuoja ir davai važiuoja. O kodėl tu būtent eidavai vištydą? Tiesiog man atrodė, kad ten yra gera vieta slėptis, jeigu aš noriu masturbuoti. Aš bijodavau smukytis namuose pas mano mačiutę sesę, nes tenais būdavo pereinami kambariai. Nebūdavo nei vieno nepereinamo kambario. Tai per visus kambarius. Tiesiog ratu eina namas. Tu galėdavai ratu. Išdėliotas kaip smastika realiai toksai. Tu galėdavai ratu apeiti visą gryčią. Ir aš bijau, kad tiesiog kažkada užklups mane kambarį, užsidėjus mačiutės gedras besismaukant. O tu gerai, o tu nebijojai, kad tave užklups vištidį, nes čia ir neišdildomas prisiminimas. Jeigu kažkas įeitų į vištidį ir surasų Emiliu, kad taip smaukantį vištidį, čia pizdagus. Įdomus faktas, vieną kartą buvo mane užklupę, bet aš spėjau patraukti paslėpti kotą. Su vištą uždengiai. Ką tu sakai, renku kiaušinius? Ne, man tiesiog net neturėjo jokio supratimo. Mano mačiutė buvo įvėjus vieną kartą į vištydę. O, Emiliuk, einam, ko cepelinų ten parašiu ar dar kažkur. Aš sakau, o, gerai, toj pabaigsiu vištas lesint. O kokiam kaime? Šiukštiškių kaimas. A, gal pakruojo, gal. O dėl ko? Pakruoj būdavo kažkoks bičas, kuris masturbuodavo. Jo, man gerbės sakė, pas jos čia įprasta būdavo. Buvo kur su vištom ten. Pas jos būdavo burelis mokytis vištidį mokykloje. Gerai, tavo močiutė su sesė gyvena? Ne, jinai... Kuri tiesiog... iš jų neįgali? Įgalios abidvi. Abidvi pilnai įgalios. Viena net yra šventaja pripažinta. Dvi sudėjus vieną įgali moteris gal. Ne, tiesiog mane veždavo į vasarą, kiekvieną vasarą į tą kaimą. Sakau, aš varydau vištydę ir dročindau. Ir ne vienas aš dročindau. Dar nenoriu čia, kaip sakant, vardų minėti, bet vienas dar mano draugas irgi dročindavo vištydį. O tai abu nedročindavot kartu? Ne, baigtų joks, kas aš tau noriu. Čia už šitą pinigus imtų, ja. Jo. Gerai, Vaido komanda. Ką aš demokratiją pasikliausiu. Melas. Nu, per ragelį tikrai tu nedročinai vištidį, tai aš sakau melą. Aš irgi tą pasakysiu, kad tai yra melas ir tu atskleisi. Ir jo, Emilio, ar tai yra melas ar tiesa? Tiesa. Tai yra tiesa! Maladies, tu įsigimėlė, tu man dar vieną tašką atneši. Maladies.
Bet man patinka, ne dėl pačio fakto, bet... Kai jis paima tą kortelę ir jis juokiasi, tas juokas čia toks gilus. Bet juokinga, kas vištinį dročina, nu tu pagalvoji. Tu durnas, bet čia kosmosas, yra tik debilas, visiškas galėtų vištinį dročinti. Gerai, paplojam dar kitą Miriui iš tokią istoriją. O dabar Gerdas eilė. Selas kvietė mane jungtis prie jo grupės. Oi, tikrai. Sarce kola tokia, ne? Jo, aš populiari, tai būtume dar reklamą kartu. Tai kola. Gerai, jau melas dėl populiarumo. Ten, aš už tam atrodo jau followerį turiu. Senelizai, nekalbėj gerai. Aš su Selu vakarienę turėjau be to. Wow, a tu sutikai? Taip, sutikau. Sutikai? Taip, vakarienę laiko tiesiog. Nu, sakyk nekalbą. A tai nesakei tiesiog, nežinau. A tai okay, labai greit sutikai, tu, kaip viskas vyko tas nu, pokalbis? Mano draugė su juo dirbdavo. Tai ką reiškia dirbdavo su juo? Nu, dainas rašydavo. O gerai, o ką, platys savo siūlė, tiksliau, ką gali dar kad pakartot, ką daryti? Kokį dalyką? Jo grupę prisijungti. Jo grupę? Tu būtum Gerda Vėliauskaitė, sell only taip. Fans, sell nudes. Taip, taip. O tai dainuot ar šok norėjo paimti? Pašokt, jo. Pašokt? Ai, tiesiog šokėja. Šokėja, jo. Čia tie būtų pasirodymai vieši ar privatus? Vieši. Aš turiu klausimą, ar tu pati tuo tiki? Taip. Bet tu pasirašai dirbti su Sėlu. Nu, nepasirašiau. Tai sakai, pasirašai. Pasirašai ir ne? Nepasirašau. Nepasirašai, ką sakai? Man siūlė jisai. O ką sakai jam, dėl ko nepasirašai, tokia, aš ne tokia. Nu, aš labai šai, negalėčiau prieš tiek žmonių, ten šai? Šok. Ai, tu ne šai, tai Jessica šai pasiėmė. Ko, kaip gali pokalbį daugmaš inscenizuoti, kaip vyko vyks toks? Nu, tai nebuvo ten labai kažkas pokalbis, tiesiog prisėdom ir jis toks... Nu, karočia. Kartons dabar, sen, Jankevičius dabar, va čia yra Selo parodija, va čia yra Selo parodija. Klausyk, sako, va čia Liepa, jinai va žodžius rašo, nu tu gali biškį pašokti čia. Mačiau ten tik tokus, ten gerai kažką ten moki, ten klauto biški turi, ten toliau, nu tai... Jeigu jam tik tiek užtenka tik tokų ir klauto, tai jaučiu Arūnas dabar pasigrupį ir atsijungit. Selas sakė būtent, kad jisai tave ir tik tokią matė, kad ten judėjo klauto, kad galėtų. Taip, aš jam reklamą dariau instai kažkada jo, kad pasiektų, nes jam labai su insta nesisekė. Jam su kitais dalykais nesisekė. Gali būt, kad siūlė. Sėlas galėtų siūlyti tokius dalykus. Aš noriu, gal aš tai man atrodo, prieš tai gal aš noriu, kad tu apibūdintum, kaip Sėlas atrodo. O tu nematei niekad, kaip jis aš atrodo? Aš mačiau, aš buvau susitikęs ne vieną kartą. Ir man įdomu, ar tu buvai. O tu kodėl klausi, jeigu matei, jeigu žinai, kaip atrodo? Ne, aš nežinau, ar tu matei. Mačiau. Gerai, ar tasai Sėlas, apie kurį kalbėtų? Kurį tu bent jau įsivaizduoji, kad ten yra sėlas. Ar ten yra toksai žalias visas su tokia uodega, kur būsų užsirbė kažkada? Mėlinas, ne žalias. Apie ką tu čia nusišneki? Gerai, ar gali prisiekinėti žmonių gyvybėm, kad čia... Ne, tai ne, gerai. Gerai, tu tikrai žinai, kad ten sėlas, ne? Nu, iš tikrųjų... Nu, taip. Okei. Bet čia, o kaip... Ar jisai atsisėdo prie stalo? Aš galiu pasakyti, kuriais trys metais buvo. Tai, 2019 metais. Su Liepa, Ofelija, ką žinot. Tai Liepa buvo, tai kurį mėnesį? Liepa, rugpjūtį? Nu, blėt, žmogus vardas Liepa. Žmogus Liepa. Ofelija, blėt. Ofelija? Mes jinai rašydavo žodžius. Ofelija, kas čia per mėnuo? Aš žinau Kamelija, bet to ne Ofelija, tai čia vaistiniai viskas. Okay. O tau jau buvo 18, kai siūdė? Be, geriausias žaidėjas, kuris gerai viskas, nieko nesakysiu. Jo, kiek tu metų buvo, kai siūlė šitą dalyką? Man buvo 24, paskui čia 2019 metais. Kiek man buvo? Aš turiu klausimus keletas. Dabar žiūrėk, kada tu OnlyFans susikūrė? Prieš metus, o kas? O prie ko čia OnlyFansai? Ne, aš viską bandau atsekti. Čia prieš 3 buvo metus jūsų susitikimas, ne? Nu jo, kažkur jo. Tai tu to klauto tie gal dar ir neturėjai? Turėjau. Aš sėku, jau... Kiekvieną dieną žiūriu nuotraukas. Gerai, man tai reikia atsakymą. Aš manau, kad melas. Aš manau, kad melas... Kas blogiausia, aš manau, kad nai tiki tuo, bet... ne, aš... Gerai, sakom, davai, ką? O nėra, kad ten buvo, tiesiog, Jankevičius sėlą parodė dar, tiesiog, viskas.
Bet čia, aš nėra, kad sielas tikrai toks dalykas galėtų sulikti. Gerai, žiūrėk, aš turiu klausimą. Aš visur galiu įsisukti, jūs nesuprantat, aš čia patekau. Gali dabar paskambinti sielui ir sakyti, nu karočia. Aš laiduoju. Ne, nelysiu dabar aš prie. O, žiūrėk, o ta prasme, jisai čia ambaira ar rimtai tau siūlė? Rimtai, nu. Ar jisai buvo apsivartojęs narkotikų? Nu, kad neatrodė, bet aš nežinau. Kada jis nebuvo, sen. Gerai, aš sakau, kad... Sakai melas, aš ir manau. Bet tikrai neįmanoma, kad sielas siūlė tokius dalykus. Jis įdėgras. Kodėl šnabždi, sen? Čia mikrofo yra. Žadį, liaupiškį. Gerai, man tavo komandą, man reikia atsakymą. Įmanoma, jeigu jis jie išpys norėjo, tada įmanoma. Aš girdėjau, žinok. Aš baisi tada buvau, tai nenorėjus nieko išpysti. Bet jam storą buvau. Bet jam baisės, kaip man patinka, va tam. Storą kaip aš. Buvo, tada tam metu storą kaip aš. Kaip kas storą sakė? Kaip aš nukirdu. Kaip tu? Ai, nu nachui. Man tas dabar jis ir verksiu po laidos. Man tai kaip išraudai. Man tas jis skambint sielui pats siūdis. Tai kaip suprantu, nėra taisyklių iš tam žaidimą. Pasileidžiam plaukus. Nu gerai, aš sakau, kad melas čia yra. Tau būtų sunku pasileist plaukus. Nu gerai, davai. Aš sakau, aš kažkur giliai galvoju, giliai... Artimiausi žmonės. Aš kažkur giliai galvoju, giliai širdyt. Seniai, tu neturi gydą, mąstą. Turiu tokį tarimą, kad čia gali būti tiesa, bet tarkim melas. Davai, sako melas. Aš įsivaizduoju, ant tavo dabar pečių stovi vienas tas toksai gerasis Emiliukas, kuris sako, čia yra melas. Ir kitas tiesiog besimasturbuojantis Emiliukas vienas. Seniai, aš nežinau, ką aš čia veikiu, aš vištyliai turėčiau būti. Ne, tai davai, melas. Melas. Davai, melas. Melas. Gerai, mano komanda sako, kad tai yra melas. Gerda, pasakyk. Melas, bet aš būsiu sutikus. Viso reiškia, ar jums atrodo, jog jūsų gyvenimas šiek tiek monotoniškas? Ar jūsų gyvenimui trūksta spalvų? Jei taip, ši žinutė kaip tik jums! Fantazijos.lt jums siūlo įvairiausių sekso žaislų pasirinkimą. Velniop medinius konkurentų falus. Laikas paaštinti pojūčius su fantazijų vibratoriais. Fantazijos turi platų asortimentą, klasikinius, revit, kietaško, kulkas, masažuoklius, tikroviškus, diskretiškus, dvigubus, mini ir daug kitų. Ei, vaikinai, užteks skaitinti geležį ranką. Sušvelninkite situaciją su premium lubrikantu Lelo. Rinkite sklandesnius žaidimus. Ei, merginos, velniop šią Brandono Flowersų nuotrauką. Rinkite tik geriausius žaislus rinkoje. Čiupkite šį klitorius masažuoklį iš fantazijos.lt. Geriausias jūsų pasirinkimas. Sakau iš asmeninės patirties. Kai gyvenimas nuobodus, rinkis žaidimus. Fantazijos.lt. Nenustok žaisti. Gerda vos neapsuko Mando komandos aplink pirštą, tai plaimai jai tikrai šimuoja, maladės. Gerai, o dabar Vitulskį eilė, Vitulskį važiuojam. Vitulskis. Paleiskit šitą Vitulskį. Vaikystėje turėjau savo mylimiausią vištą, kurios vardas buvo Mikė. Aš ją pažįstu. Vaikystėje turėjau mylimiausią vištą, kurios vardas buvo Migda. Ar ta višta buvo Šniumpšnėnų kaime? Aš ją išgelbėjau šeimydą. Nes jai tikrai meilės, o nereikėjo meilės. O, va, prižiūrėdavai ją ten. Ne, jinai buvo mano mylimiausia, bet... Tai neprižiūrėdavai nieko, aš irgi turiu mylimų vištų kaime. Aš ten, jei grūdus pildavau viską. Tu čia apie save ar... Tu jaučiu visas kortelės įsidaręs, bet ką ištraukti. Ne, tiesiog ten buvo mano, nu, ta prasme, aš nieko su tą vištą nedariu, aš tiesiog man buvo patiko, nes nebiškis spalva buvo tamsesnė. Tamsesnė. Ir tiek, nes visas kitas buvo tokios, ne. Ir aš atvarydavau, aš ją pavadinau Miglę, dėl to, kad... Tu vienintelė afroamerikietiška vištą Miglę pavadinai? Nu, man tuo metu patiko tie saldainiai Migdė. Gerai, o kaip tavo meilė vištai pasireikšdavo? Nu, aš ją apskabindavau ir bučiuodavau. Bučiuodavau? Nebižuodavau ją apsikabinti. Ne, bet aš tik vieną vienintelį galėdavau apskabinti, kitos net nesileisdavo. O kur dabar jinai yra? Reikia, pavyzdžiui, prie vištos reikia staigiai prieit ir tipo, taip staigiai ties ranką ir tada jinai sparnus va taip padaro ir nebėgė. Ne, aš už kaklą paimdavau. Ne, taip. Gerai, ar tai buvo kiaušininė višta ar mėsinė višta? Broilers. Lidl. Nu, tam esame tie, kur užaugina mėsos. Tai turėjot gerus 2 mėnesius savo draugystės. Pusę metų.
toks kaip medaus mėno. Per daug. Ne, ne. Tokia nebevalgyčiau, broleri. Nu, ten kombikornų pašardavo. Pas mus tik ant to augindo. Buvo kelios perėklės. Bet matai, dėl to, kad jinai storesnė, kai jie daugiau prišerė būna. Mm. O kiek dar vištų buvo, kurių nemylėjai? Tai jos, matai, jos pamainos būdavo, pastoviai keisdavos. Tai tik tą vieną buvai įsimylėjusi iš visų. Jo, nes jinai tamsi būdavo. Jinai labai išskyrė. Čigoniukė. Nu tokia, žinai. Jinai buvo tokia atsiskyrė, da, aš irgi, tai... Nežinau, aš taip manau, kad tiesa čia yra. O kodėl Miglė? Dėl to, kad jie buvo saldainiai. Ir aš žiūriu jos mėgų. Ir aš kito, nu aš buvau mažyta, aš kito žodžio dar nežinau, kitų vardų. Nes nelabai pažinojau žmonių. Ant kiek vienkiam žiaurų yra, nes net vardų nežinai. Aš visiškai absoliučiai vienkiam gyvenau. Mes turėjom kaimynus vienintelius už 200 metrų. Vardas Raimondas buvo. Čia, galėjo arba Miglė, arba Kregždutė. Tai kai Bahūras susirasi, dabar jis bus tviksas. Gerai, vedate komandą, ar turime atsakymą? Tiesa, gal. Nu, aš kažkaip relaitinu. Yra laitinė su vištom? Jo, su vištom. Su vištom bučiavimu yra laitinė, okei. Okay. Ne, nu ne bučiavimu. Na, kito gyvūnų nebuvo. Nu, bet čia toks būtų keistas melas. Ble, patiko vištą vieną tam. Nu, čia būtų per daug random kažkam sugalvoti, aš galvoju. Gerai, išaukime šį kartą, kad tai yra tiesa. Tiesa. Niekad nenuvertinkit Kisliako randomiškumo. Vita, pasakyk. Tai yra melas. Tai yra melas. Triuškinam. Vis nuo šito momento aš apsiemu spėliot vienus. Gerai, ir trečiasis Vaido komandos dalyvis. Viktoras Balikovo, paplojam jam, paplojam. Sporto klube nusiverčiau nuo bėgtakį ir susižydžiau koją. Tada Instagramą man parašė administratorė klubo ir pasiūlė metų abonimentą, kad nepaduočiau jų į teismą. Bet čia bėgtakio problema buvo ar tiesiog tavo, kaip, nu, asmenybės? Nu, aš labiau užkliuvau ten už krašto, bet, žinai, tu gali jiems sakyt, kad mašina. Mašina. Įsijungia tas užsieniečio akcentus. Bet, o kiek tau metus pasiūlė, pati parašė? Nu, man parašė per Instagramą iš jį. O iš kur jis sužinojo, jį matė? Nu, taip, aš, nu, tipo, jie per kameras mane kažkaip pastebėjo. O tu, kaip, ant kiek sužydimas buvo stiprus, kas tu buvo koji? Nu, susimučiau kelieną tiesiog. Nu, ten taip... Aš norėčiau inscenizacijos. Davai, rimtai, mes darom šitą laidą. Galima pavadyti inscenizaciją, jebra. Bet čia pirmais bus 8 kilometrus jis bėga ir tada tik tais nukrito. Ne, bet su visu atėjimu sporto salė persirengimu. Ne, ne, gerai. Vita, neturim tiek biudžetą mes. Nu, aš jau bėgu, blėt. Nu. Rimtai tai bėgi? Čia jau blėt, nusikaltimas. Tu seno žmogus, rimtai esi. Čia mačiūtė eina per raudoną. Ne... Žiūrėk, jo viršus ir apačia nesutampa, aha. Atrodo. Nu kaip man vietai, blėt? Atrodo, trys berniukai tiesiog spavošai. Jam šiandien sunkiau ne šiaurietiškas lazdas namuose paliko. Tu atrodo, iš filmuką tiesiog. Čia reikia. Na, jau galima vadinti kritimą. Ir kaip dabar krenti, kaip tu kritai? Oi, biškį į šoną, nu jau čia kraštas jau turi. Ant to paties? Ant to paties? Bėgtakio? O čia nebuvo kitas bėgtakis? Jo, jis nukrito ir sukos tiesiog, kaip tą darom. Bet tu žiauri grakščiai nukritai dabar, kaip parodė. Nu vėlgi, jis nenori inscenizuoti kritimą, bet... Okei, okay, gerai, tai labai keistas. Tave pastebėjo per kameras, ar ne? Ne, jie mane žinojo, kad aš ėjau jau. O tu galvoji, kad tu toks atpažįstamas jau, kad per kameras? Man parašė tiesiog, mes pastebėjom, kad tu eini į mūsų klubą. Tai kas pastebėjo, aš nežinau, ar per kameras, ar pamatė darbuotojai, pasakė, aš nežinau. Pastebėjo, kad eini į klubą, ar kad nukritai klube. Taip. Nes aš pasakiau kitam darbuotojui, kad ten... Mašinu, nu, bėgtakis sugėdęs. Jo, bėgtakis irgi sugėdęs buvo. Bet o ką tu pasakė kitam darbuotojui? Ką aš pasakiau kitam darbuotojui? Aš nukritau na bėgtakį. Gal pleistriuką turi. Kodėl tai ne ir sakai, kas tau nutiko šiandien? Kas čia tau, Zip FM? Ne, tai ką man reikėjo ateiti, sakyti, sveiki, labas. Bet tai tu prieš tai sakai, kad pirmą tave pamatė, dabar sakai, kad tu ne ir pasakėjai. Tai man parašė per Instagramą, paskui administratorių. Ajajai, paprašė paprominti. Viktorai, painėjasi savo melę. Ne, man iš tikrųjų parašė, pasiūlė metų abonimentą. Ne, iš tikrųjų jis kalba kaip robotas, iš tikrųjų jis prieimė ir sako... Ko jūs dabar klausot manęs? Kaip nukritau? Nukritau. Aš norėčiau inscenizaciją dar kartą pamatyti. Aš norėčiau, kad inscenizacija būtų panaudota sakinyje. O ką tu pasakėjai nukritęs? Ką pasakiau nukritęs? Ir tu priėmėjai tą metų abonimentą? Ne. Kodėl?
Nes jie prašė ten storių kelti ir aš sakau, ble. Tai ką? Tu nukritai, tai tu da kelti tenai. Sakau, o, nukritau, čia 5 eurų mėnesį, aš geriau susimokėsiu, nafai man kelti, kad aš sportuoju. Seniai, tau ne storius kelti reikia, tau pačiam keltis reikia. Apie ką? Ne, bet ta prasme, tai tau parašė gal net ne dėl to, kad tu nukritai. Tau gal parašė tiesiog, tai vat klausimas, kaip skamba sąlyga? Kad nepaduočiau teismą, man taip parašė, kad nesusižydžiau ko. Ai, bet čia bet po to... būtų. Gal jie tiesiog turėjo reklamos, ką žinau. Arba, žiūrėk, arba pareklamok, arba žinok, mes į teismą ko gero tave paduosime. Ne, jie bėjo, kad aš paduot. Ne, okei. Okay. Tada, ne, tai būtų padavę jį, kad sužalojo objektą. Bet čia koks turi būti šizofrenikas administratorius, kad galvotų, kad kažkoks bičas, kuris bėga kaip mačiūtė per raudoną šviesą, dabar paduos į teismą, kad nubėgtų. Seniai, koks turi būti šizofrenikas administratorius, kad peržiūrėtų įrašą, kas šiandien vyko. Koks šizofrenikas? Gerai, tu inscenizuok kaip dročinai vištydį. Čia išeina? Įsivaizduok, kad mes vištos. Atsitūpęs? Taigi, žemas lūpas visi neįmanoma. O tai nėra, kad tau tada stajakas sulenda į vidų ir... Ar tu baigdavai ir jis dant kiaušinio? Ne, ne, galim prie Viktorą, kas aš grįžti. Lauk, jis rodo kaip prašau. Antanai, palauk. Ir tada pamačiu, kad ateina mačiūtė. Oi, tu nahu, tada atsistojau, išlendu ir tada pradėjau bėgti. Gerai, man, komandą, ar turime atsakymą? Aš manau, Emilio 100% tiesa, o Viktoro melas, aš manau. Melas, jūs, komandą, manau, kad tai melas, ar ne? Aš manau, kad melas. Gerai, Viktorai, pasakyk, ar tai buvo tiesa, ar melas? Melas. Bet negalėjai pripažinti, ne, kad atspėjo, toks nenorėjai sakyti. Ne, aš norėjau palaukti. Ir man tai reikia dabar traukti kortelę. Sėkmės, man tai. Karjeros pradžioje, kalbėdamas su klientais, aš pakeisdavau savo balsą, jog apsimešiau, kad turiu agentą. Padaryk tą balsą. Aš tau skambinu. Klausau. Sveiki, ar su Mantu Bartuševičium šnekuos? Ne, čia jo agentas dabar atsikėpęs yra. Gal galit duot Mantu Bartuševičium? Mhm, tuoj sekundę. Taip, klausau. Sveiki, Mantas Barševičius. Jo. Nepakėti balsą. Gal Stonkaus numerį turit? Gerai. Gerai, klauskit klausimą. Šitas tai tiesa, ne? Taip, tai tiesa. Gerai, Maidė. Gerai, ar tau tai padėjo? Taip. Kiek procentaliai daugiau klientų gaudavo? 16% daugiau klientų. O ką darydavai, ką sudarydavai, jeigu sakydavo, tai galime sutikti, bet ir jūsų agentas turi būti kartu? Mes niekada negalėdavom su agentu būti tam pačiam kambarį. O koks agento vardas buvo? 007. Agentantas. Agentantas? Ne. Tomas. Tai Tomas? Tomas. Ja, Tomas. Ir jo mailas buvo ne Mantas Bartuševičius, eto Gmail. Taip. O tu istorinai, nebuvo, kad ploninai Tomą? Ai, jo. Jo, ne, ne, visą laiką storindavau balsą. Gerda, kaip tu manai? Gerda, ar supranti taisyklę šito žaidimo? Jo, suprantu. Bet jie nelabai įdomu. Žduokit klausimą, dalyvauk. Kodėl tu galvoji, kad agentas tau padės? Kaip sakai? Nu, tai ir taip aišku. Nu, kodėl? Nu, biški, nu, su tokio kalbėsena jo, tai... O kokio? Nu, tokia kaimiška, biški, kaimietis. Tu kur kaimietis, Ibanas? Tu kur Ibanas, pedikas, kaimas, nahui? Einu, pizdą nufotkinsiu. O tai jo, tu, pavyzdžiui, nebukintų mane, jeigu jis tokį balsą kalbėtų. Nihuja. O tu turi agentą? Nereik man. Nereik agentą? Aš savo agentą. Oh my god, aš tiek klauto turėsiu dabar. Seni paskvies, kad pašoktų per video. Nihuja. Gerai, Vaidai, ką man, mums reikia atsakymą. Aš galvoju, kad melas. Gerai, čia dar ne visa istorija. Mantai, kurio čia karjeros laikotarpis buvo? Čia buvo prieš maždaug 8 metus prieš man patenkant į humoro klubą. O tai ką tu veikdavai? Ne, meluoju. Ką tu veikdavai? Tai iš kad meluoju. Meluoju. Gimtainis vesdavo. Ne, prieš 5 metus. Ne, prieš 3 metus čia buvo. Ką? Prieš 3, 4, 5 metus čia buvo. Ir ką tu veikdavai? Dėl ko tau reikdo? Tipo, kas tau skambė? Skambė žmonės? Turėdavau per mažai užsakymų. Ką užsakyt? Mane. Kaip po tokį.
Ir ką tu veikdavai, kai užsako tą... Darydavau. Dalykus, ką užsako, tą darau. Tai 8, 5, 4, 3 metai atgal, ne? Kažkas tokio. Aš dabar tiksliai, nu jūs prigavot, aš negaliu tiksliai dabar pasakyti. Koks buvo įvykis, kad nebedarai šito dalyko? Aš pasakau, kaip Marijonas Mikutavičius vieną kartą vos nenuskendė. Ne, tiesiog mes susipykom, prasidėjo, žinot, kaip aš sakau, kur pinigai, ten draugų nebus. Gerai, Veido komanda, ką mes manom? Aš manau, ir kažkiek, kiek pažįstu Barčiavičių prieš 5-4-3 metus, aš drįščiau teikti, kad tai turėtų būti melas. Ir dar nepasakiau, jisai išprievartavo moterį ir dar ir dėl to mes irgi išsiskyrėm. Labiau tikėjau, kad... Tas tiesa, bet kad tu nedarydavai, tai melas. Nu, tipo, kad tu darydavai melas. Labiau tikėjau, kad Emilis vištydį drošinė. Toma turėjai. Gerai, jūs komanda mano, kad tai yra melas, ar ne? Melas, ar ne, manai? Jo, gerai, gerai man tai, ar tai yra tiesa? Tai yra tiesa. Tai yra tiesa. Ne, jokauju, jokauju, ar jūs jokaujat? Ne, ne, ne. Tai yra melas, gerai, papuojam. Vaidai, lė, papuojam, Vaidai, davai. Rezultatas dabar yra 4-2, Vaido komanda vejasi. Prapysim tašką nesąmonį, negalim, bet minėjimų. Mes 5 buvo. Sakai, 5-2 prieš tai, 5-1 buvo, sakė. 4-1, ne? 5-1. 4-1. Buvo 5-1 ir dabar vėl antras raundas. Gerai, aš nusprendžiau, kad buvo 5-1. Taigi 6 žmonės, tai 5-1, 6 taškai. Jo, čia mėgs nausiams. Žinot ką, aš... Gerda nekalbėjo dar. Kalbėjo jau. Ai. Na... Ne, 4-1. 5-1. Ne, 4-1. Žiūrėk, matai, žiūrėk, dabar yra vienas stalas. Taip eina, ne? Stalas kitus eina šitaip, ir čia yra va šitas, ne? Ir čia sėdi vėdės. Ir nusprendžia taisyklės. Tai aš pasakiau 4-1. 4-2 dabar. 4-2, atsiprašau, dabar jau 4-2 mes galime. Kas vyksta čia? Ar aš girdžiu 3-2? Ne! Antanas yra geriausias vidėjai visam pasaulyje. Nu, nėra! 4-2, 4-2. Jis tiesiog jam pasakė ne, viskas, kitą taškų skaičių. Nebesiginčia. Ne, nu ką, jie turėjo vieną, ką tik ir dabar... Aš noriu pažiūrėti, kaip prancūzai su italai žaidžia ir ateina Francesco Totti. Žinokit, ne, 3-2 visgi. Gerai. A jo, 3-2 Francesco. Žiūrėk, žinai, dar aš ką norėjau pasakyti. Mes šitoje laidoje ne, stengiamės nelaimėti, o pajokaut. Dar toks yra tikslas. Tai ką Gerda daro, nu aš šiandien Kiek ant manęs raunės, blėt? Nesirauk ant manęs. Nesirauk ant Gerdos? Tu storas. Nu. Pavydi man, kad aš skinny legend. Viskas supratai, aišku. Supratai, na. Supratai, kad... Šiaip tiesą sakant, ne. Kas yra? Ne, kas yra skinny legend? Skinny legend, nu čia vyresni čia žmonės. Nu, League of Legends. Jinai yra skinny. Aš Gen Z, tai jūs akauntas, čia... Jis yra skinny legend, o tu esi fat person. Ačiū, Viktorai. Oi, gerai, 4-2, važiuojam toliau. Gerai, pavaliau. Ne, aš nesutinku. Nesutinka, tai ką planinai daryti, atsistoti ir išeiti? Nes gali Arinsas bet kurią vietą tavo paimti kėdę. Norit kas nors pakeisti, Vita? Gerai, važiuojam toliau, paplojam dar kartą Vaidotui ir... Wow. Darbų mokytojas paprašė manęs rašyti jo sugyventiniai draugiai SMS žinutės dėl negražintos skolos, mainais į gerus pažymius. Tai pas ta vien skolas. Tai dabar... Gali pakartoti. Aš dar laikiau pikto, o Antano biškį negirdėjau. Tyša, Vyta, blėt. Pizdės dar aš ką tims nachui. Kas per tyšą, kas čia tau višta? Darbų mokytojas paprašė manęs rašyti jo draugiai SMS žinutes dėl negražintos skolos mainais į gerus pažymius. O jisai tau diktuodavo, ką rašyti? Ne, jisai, blėt, jis nelabai mokėdavo ryšliai sakinių sakyti. Ai, neįgaliukas buvo. O pilnametė buvo ta pana bent jau. Tai jo, ten jo amžius. O jis, kodėl ryšliai nemokėjo, neįgaliukas buvo? Nes jisai darbų mokytojas. Ir būtent tave pakvietė, kad tu rašytum būtent. Iš visų įmanomų... Aš iš visų bernų buvau šviesiausias SMS žinučių rašymo protas. O tai tu rašiai tą žinutę? Ką rašydavai, pavyzdžiui? Nu tai aš realiai atsakinėdavau į jos žinutės. O kiek tuomet? Tai su telefonu tu čia? Jo, jis man duodavo savo telefoną ir aš jį rašydavau. Kokias ten žinutės būdavo? Nu tai tipo būdavo Alvydai, kada skolą bilet atgražinsi. Į ką tu? Ir aš, nu ir tipo tenais pradedė vartytis, kur tipo dabar algos dar negavau ir panašiai, ir šitą visą rutulio, ir vos ne kiekvieną saitą parašai vis daugiau. Kiek tu metų buvo? Man buvo 16. Geras pamokas prieš bendrabučio skolą. Ja, ja. Tai, o tai tu gerai, ir tau įvesdavo geresnius pažymius?
Jo, aš, nes aš, ble, aš labai ne, kurvas tom stakliam ir visokiais skersapiukliais nenorėdau, kaip vištidį dročindamas atrodė. Ir aš jau ir nenorėjau šitų dalykų daryti, aš tipo tokį dylą su juo turėjau. Tai tu nikiek, tau nikiek nebuvo nejaukų tiesiog paimti neįgalaus darbų mokytojo telefoną ir tiesiog rašinėti jo... Ar man buvo nejaukų padėti žmogui? Čia darbų mokytas buvo. Jo. Koks vardas? Alvydas, gi sakėjau. Alvydukas, Alvydėlis. Nu, kiek jam buvo metų? Kiek jam metų buvo? Ble, tas mokytas amžius, kur, žinai, nuo kem iki šiam penkių, bet nežinai. Ant pirštų jau nebesuskaičiuotų. Ir kiek tu laikot šitas dalykas? Kiek tęsės šitas? Jį po to prispaudė dėl tos kolos, tai čia buvo gale semestro mėnesį. Ai, bet jį vis tiek prispaudė. O tu dalyvavai tam prispaudime irgi? Ne, jis man po to pasakė, sako, nebereiks rašyti, eik prie staklio. O nekildavo pagunda tiesiog kažką kito jai parašinėti, o ką nenorėtum? Tai aš ten nespausdavau, jis perskaitydavo, jisai turėdavo užtampuot šitą dalyką. Aš negalėdavau sakyti, girdi gal vietoj Alvydas, manim noris, tik negalėdavau šitą daryti. O jei nebūdo įtarimo, kad tu visą laiką kad jis visą laiką tą pačią valandą atrašinėjo tą pačią savaitės dieną. Blečiau, visą... jos reiktų klausyti. Ir dar nėra, turėtų būti įtarimas, vis tiek jis turėjo būti prieš tai jau su bendravęs ir tu sakai, jis labai nerišlus. Mm. Tai nėra įtarimo, jei nebuvo, turėtų būti įtarimas, kad pradžiai jisai jai rašinėjo ten ei, ir po to tiesiog kažkas pradeda rašyti ten, o labas. Lietuviškam raidėm pradėjo? Lietuviškam raidėm, jo. Man patinka, kad tavo rišlus sakinys, o labas. Čia tavo pavyzdys yra. Kur vienas labas veiksnys, kitas jau tarinys. Gerai, žiūrėk, Vaiduti, man kyla klausimų, žinai dėl ko? Darbai vykdavo kokį vieną kartą per savaitę. Jis visą savaitę laukdavo, kol galės ateiti pas tave ir kad tu atrašytum. Bet dvi pamokos iš eilės. Ai, tai viską gelbsti tada jo. Ne, tai nebūdavo tik per mano pamoką, tai blėt mokyklai, taigi gali susitikti pasigaunu. O kokia ilga maždaug žinutės būdavo? Nebūdavo esu ilgas, nu tiesiog atmazo. Tai jis tave dar ir šūlį šiaip pasigaudavo tiesiog? Nu, nepasigaudavo tas mokytai šūlį. O kitiem nekyla įtarimo, kad prie tavis praeidinėtas darbų mokytis, nu, duok telefoną. Negalvoju, kad jis priekabiauja prie tavęs, nesantikiauja. Visiems labai natūralu atrodo, kad aš, jie visi galvoja, jo, Vaidas turi bendrauti su darbų mokytoju. Jis toks atrodo, kad... Paskui jis tos draugės prašė, kad tavo SMS'us padėtų rašyti. Gerai, mano, ką mes mastom? O dar norėjau paklausti, buvo kažkokių pikantiškų žinučių? Ne, bilieto apie skolą, aš nekėjos. Visą laiką apie skolą. Tos moters tikslas buvo išsmušti iš Alvydo skolą. Gerai, kiek čia laiko truko? Mėnesis, paskutinis semestro mėnesis buvo. Nu, nesuprantu aš. Blet, aš jau pizdėts. Nu, čia jau pizdėts iš vis. Gerai, man tai reikia atsakymą. Pasitarimas. Jis pats kaip darbo mokytas atrodo. Gerai. Žiūrėk, kas yra? Nebent spėjo tiesą parašyti. Jau 3-3? Mantai. Melas. Nu, melas. Melas, gerai. Manto komanda sako, kad tai yra melas. Vaidai, pasakyk, kaip jau buvo iš tiesų. Melas. Tai yra melas. Lupojam. Ir vienas aškas keliau į Manto komandą, dabar Emilio ir jie. Važiuojam, Emilio. Esu per sieną metęs siuntinį į pataisos namus. Kuriuose pataisos namuose? Moterų. Esai vištą metę. Panevežiai, tipo? Panevežiai, moterų pataisos namai. Ką metėjai? Nu, dalykai tikrai negeri buvo. Jie smirdėjo, pirmas dalykas, kad jie smirdėjo išmatom. Antras, nu, iš išorės. O iš vidus jau buvo narkotinės medžiagas. Aha, tai taip į kalėjimą gaveno narkotinės medžiagas. Emilis per sieną permetas. Jo, aš esu Emilis per sieną Jakubas. Tu buvai žinomas kaip skraidantis amfetaminas Emilis. Taip. O kokios narkotinės medžiagos buvo? Šiaip nežinočiau, bet kadangi aš pabandau visada savo, ką gaunu, tai amfetaminas buvo, atspėjai. Nu, šiaip kiek, amfetaminas kiek šūdais nesmirda. Kiek jo buvo? Ne, bet jeigu tavo išangį yra pradžiui dėtas, tada smirda. Kad tu tipo ateina namo išiknoji susikišęs. Matai, kas yra problema. Kalėjimo šiknoji valės. Jeigu autobusė kontrolė pagaus. matai, kas yra. Aš netaip... Ir paskui sako, Emilį, kam tu išsiknai šį, ble? Kokį čia šūdą atkrišį? Mes tam pačiam mieste gyvenam. Matai, kas yra, aš netaip įsivaizdavau kalėjimų narkotikų perdavimus. Aš galvau, kad į subinę kišti reikia visada, o pasirodo, kai laisvėsi, nereikia kišti su tik vidui. Tai man, aš susitikau su žmogum, jis sako, okei, čia reikės per mes, tada taip nueik. Bet sakai, nenori, kad man pirštų atspaudai būtų, tai man čia įdėka, ne? Jo, ir
jis man padavė ir aš namuose tą gražiai įsikišau. Po to dar pasakojo, pabandyti reikia, kaip ir tau sakiau, tada išsitraukiu. Bet pirmais įsikišai, po to bandėjai. Tu nepabandėjai prieš, tu įsikišai ir tik tada su pabandėjai. Kokia jis dydžio buvo? Tas gumliukas? Tokia gal. Kaip pro Max iPhone'as naujas. 14 iPhone'as realiai. Gerai, o Emilija, tą klausimas, va tokio dydžio dalyką. Kaip gruzina. Kiek metrų į aukštį išmestam? Tai tu su rankam nemet. Yra specialios patrankos. Su ta, tipo, kur marškinėlius šaudo per kaštį? Tokia papas. Seniai jisai susikiša į šikną, prigeria kolos ir mentos. Ir tada tiesa šauna iš patrankos. Emilija. O kurio paros metu nuėjai šikai ir metai? Ryte 7 ryto, kai darbą visi eina. O nereikia kada per pasivaikščiojimą moterų, kad tada paimtų? Nėra skirtumo, tenais gali bet kada išeiti lauką, nes ten yra kaip ir atvira, ale vos ne kolonija. Moterio kolonija visai kitaip, ten nes bele kada gali laukia būti. Tai 7 ryto šiaip visai anksti. Nu, anksti. Prieš paukščiukais, kaip paukščiukai. O tai kam metai ten, kam būtent kokiam žmogui? Nežinau, tokia informacija nebuvo su manim pasidalinta. A, tai tau darbą davė? Man buvo skita, tik neskiški subinė, jokį būdą. O ką už tai gavai? Už tai, ką gavau, 100 eurų vertės atlygį. Ne, litai tada buvo. Kokie? Jeigu čia yra tiesa, ne, bet kaip tu antrą kartą sėsi... Ne, čia nėra prašta, aš nesakiau, kada čia buvo. Kada čia vakar? Ne, nu, čia buvo gal prieš kokius... Jam dėl to sunku sėdėti šiandien. Man buvo 17,5. Tai maždaug kada euras atsirado, ne? Jo. Tai taip pat, tu eini per Panevėžį, ne? Jo. Vienoje rankoje. Su tokiu gumuliuku šiknoje. Ne, jis eina su va tokiu šiknoje. Inscenizuok, kaip eini su tokiu gumuliuku šiknoje. Ir kur patranka laikai rodė? Čia tu su to gumuliuku įvaisi? Jo, gerai, aš su gumuliuku, ne? Aš namuose įsidedu gumulą. Op. Žiūrėk, aš esu už sienos ta moteris, kur gauna. Tu ta moteris esi. Gerai. Aš su gumulą. Taip, ir čia siena. Bet atsimink, man iki tų pataisos namų yra 3 km kelio ir jau peškom. Suka, tik jos nebus išiknas susikyšęs. 7 ryto žmonės eina į darbus. O, sveiki. Tik nečiaudė, Kemil. Jis rimtai sutraukęs. Tada mentos. Jis meto dar. Kola. Ne, okei, rodys realistiškai. Emilija. Aš ateinu. Tu čia jau? Aš čia. Kodėl tu tiesiog nemeti, kodėl tu dar lauki? Palauk, biški. Ko man lauk? Aš kai ką padariu. Ką padarei? Įsidėjau. Kur įsidėjai? Į kišenę. Kurią? Rūdą. Kelnes mėlynas. Palauk biški. Tada reikia įsitraukti šią dalyką. Kokia aukščio jūsų siena yra maždaug? Tokia. Tova. Gerai, gerai. Ne, mes. Viskas. Skanaus. Čia paskutinis kartas buvo. Nu, aš tai nežinau, esu pasimetęs. Aš pasimetęs gerdą, kaip tu galvoji. Kaip tu gerdą galvoji? Nu, jei dėl vištidės nemalau, tai net nežinau, kad čia visko galima tikėti. Kad per tokią aukščią tvorą padau taip pasisveikimo. Nu, dėl tvoros tai ne. Iš subinės įstraukiu amfetaminą. Tai ne, čia tau tokia aukščio tvorą. Ai, nu gerdą jau ten 2 metrai. Su viršu 3. Gerdą, kaip mes manom, visas... Melas. Ne? Visą, ką man tikrai mano, kad melas. Ne, tai aišku, tiesa. Melas. Gerai, mėly, pasakymum, ar tai yra tiesa, ar melas? Melas. Vaido komandai kreuo dar vienas taškas. Na, o dabar Gerdos eilė. Paplojam Gerdai, paplaikom. Į savo OnlyFans paskyrą planuoja kelti savo sex tape. O tai ne tam jas ir? Ne tam OnlyFans'ai? O su kuo planuoji? Planuoji? Su mergina. O. Bet tai čia... čia net neskaito. Tai jo, tai sakom, kad jo arba... Tu tikrai kelsi. Tai kelsi. Čia laiko klausimas yra. Nu čia...
Ta prasme, ar tu turi pasidarius, bet, nu, ir tipo jau pasidarius planuoji kel. Tarkim, sakym, per porą savaičių, ne, kažkas tokio. Galėsi po to man duot tą mixtape, kai rašysi, rašyti tą visi, tą vyčes, tą juostą, tokią kvadratinę storą, ir aš tada pranešiu moterų kalėjimą, dar jom duosiu. Nu, jau, bet tu mokamai supranti. Okay, o kiek kainuos, bus ten kaina specifinį uždėta, ar tiesiog turėsiu paremti OnlyFans? Jaučiu, kaina bus. Kaina, kiek kainuos sekstapas tavo? Ble, nesugalvojau dar. Da ne, nu kiek, kiek nulių sumoji? Daug. O kokį pavadinimą tu mneilą, kokį dėsi, ką? Kaip pritrauksi žiūrovus? Two girls, one cup? ne. Bet nesugalvojau dar kažkaip. Nu, labai nesenai nufilmavau. Kada? Ai, tai jau turi nufilmavus? Jo, tai čia tu tik filmavai. Ne, ta prasme, neseniai nufilmavai. Čia dienų kažkada vat, nu, darėja, ne? Jo. Kas, kokie aktai vyko, galėtum gal papasakot? Gali necenizuoti. Padėsi Viktorai. Aš kitą mergą turiu būti. Praseikim trumpai, tai tiesiog buvo aktas ar kažkoks buvo... Ar tiesiog bučiavotės? Nes jeigu bučiavotės, nesiskaita. Tu čia neseks taip įbučiavimas. Nu tai prasidėjo bučiuojamės, po to nusirengiam. Emilį rankas ant savo. Aš jau noriu vištydę varyti. Aš noriu vištydę įsijungti telefoną įsitraukti. Okei, okay. Tai bučiuoj... Kas toliau? Toliau vardink. Nu, nenoriu spoilint. Nu, bet vis tiek turi kažkaip... Kitaip nieks nepirks, jeigu žmonės bent jau nežinos. Bus kažkoks traileris, kai būna filmų traileriai. Darysi tokie... Jo, bus preview, supranti. Jo. Bus this preview. Year, Gerda Belauskaitė likes to licking pussy. O jūs ten turit personažus, kad nu, ten gaisrininkė, ta mergina kita, ar pizza tavo atvežė? Ta mergina ne, bus sėlos. Ne, sėdim ant lovas, pradedam bučiuotis ir prasėdam. Tiesiog random, iš niekur jo, miego. Jo, taip random. Pisa sekstaipą dabar. Va. O tu tam paną pažįsti? Taip. O jūs į prieš tai jungiat kamerą, laižytis pradėjot ir tokias galvojot, davai įsijungiam kamerą? Ne, mes kamerą. planavom. Jis planavot? Taip. Bet jūs susitatėt apšvietimus, visakytą mikrofus tenai. Nu jo, ta... Kur YouTube, kur filmuoju vlogus, ta tokia ring light, pasidėjau. O buvo operatorius ar... Ne, tiesiog su timeriu įsijungiau, po to pradėjote. Nebuvo toks vat kaip, kad Arensas. Ne. Akiniai rasojas. Kiek laiko truko sekstaipo? Kiek daugmaž trukmė sekstaipo? 15 minučių. 15 minučių. Jo. O kaip jūs tiesiog fingerinot ar scissorinot? Ar tu buvai išsidėjus ant savęs strapono? Nebuvo strapono, tiesiog... Nu, aš nenoriu spoilint. Gerai, nespoilink, aš pažiūrėsiu. O tai gal? Aš pažiūrėsiu ir pasakysiu viską, kaip ten kas ar verta. O pinigus per pusę dalinsite? Taip. Pam. Jo. O kas tave inspiravo? Swabery Baby? Tai žinai, tam Kim Kardashian savo sekstapą turi, taip toliau, aš irgi noriu. Bet ji nemokamai išleido. Nemokamai. Jie ekspauzino. Ne, ekspauzino, raidžiai, ekspauzino. Viskai džiausi dalykai čia vyksta. Oi, nu, aš sakau, aš kol nepamatysiu, tai žinai, man reikia pamatyti. Aš tau duosiu nuolaidą. Nuolaidą? Ne, nuolaidą. Kad nepaduotum į teismą. Metam duosim OnlyFans'ą. Ok, supratau. Nu, šiaip pilnai tikėtina. O ta mergina yra, turi sekėjų, ar žinoma yra, ar ne? Nelabai. Nelabai? Ofelija čia yra. Ne, Ofelija Ispanija. Liepa. Ne, Liepa. Liepa čia ne. O kiek metų draugiai? 2-3, kaip. Nu, aš o kur jūs pažinot? 2-4. Čia prieš kelis metus instoj. O jūs kalbėjot per tą sekstapą? Vyko kažkoks dialogas? Nu, tai kai vyko veiksmas. Ką sakėjai? O, yes. O, kaip gera. Nu, karočia. Kas čia tas Marijampolės? Dabar laižysiu. Marijampolės kornė. O tai net jeigu aš esu pasuskraibinęs tavo OnlyFans'us, aš negalėčiau pamatyti, ne? Čia hipotetiniai kalbą. Jo, turėsi... Turėsiu dar papildomai sumokėti. Patipim turėsiu. O įmanoma su OnlyFans'us kaip su Netflix'u, kad vienas turi akauntą, bet gali daug žiūrėti. Prisijungia. Nu, nebent susikurtum ir turėtų tavo ten pažįstam ar kas slaptažodžius, ką žinau. Nu, tai jo, mano. Ačiū tau. O tu keli OnlyFans'ų kainą pagal infliaciją, kad čia pažiūrėjau. OnlyFans'ų reklamą gavos. O žiūrėk, tau patiko? Tu išku. O nėra, kad turi savo fanam kaip nuomotoje parašyti, kaip savininkė būtų, žinokit, nuo gruodžio mėnesio bus 50 eurų daugiau.
Gerai, man atrodo, mes čia nais visi važiuosim pas mane į kaimą. Vita Žiba nori sekančiam video būti su tojim, atrodo, susidomėję. Aš noriu filmuotą video, parents atstovėt. Ką tu į buiteškę darė tiesiog? Nu taip. Buitekas, podcastas toks nuolis. Ar buvo kažkokių svaigalų? Ne. Nu, biškį išgėriau, kad išdrasėt. O kas pasyvas, kas aktyvas? Nu, aš labiau tiesiog gulėjau. O ką, jinai irgi gulėjo? Jinai uždirbinėjo. Jo, tai čia tiesiog dvi panas deginas kambarį, abi dvi gulitėse. Tai čia tas kaip Venecijoje, kur laimėjo lietuvių festivalis. Vienalė, tai... Bet pinigus per pusę dalystės, nors tu pragulėjai. Ne, aš sakau. Man atrodo, jų sekstaipas yra kaip po pirties, tiesiog abi guli, oi gerai, oi gerai. Tai jinai tave išpėrė. Susirašo dar su ta pana? Tišku, nu mes labai artimus draugės, okay. Artėjom po to dar. O planuoja dar daryti antrą, bernų įsileisti? Žiūrėsim kaip seksis, bet bernų ne. Kodėl? Nu ką mum reiktų bernų? Nu žinai, kaip sakant, vištydė be gaidžio, ne kažką. Nu, mane subscribino vyrai, nelabai gal jie norės matyti ten bibius, ką žinau. Tai aš galiu nerodyt. Ai, tu nori kartu? Aš tarp kojų galiu įsikyšti ir tu tiesiog sustrepo nuo mane. Opa, kaip gerai. Ai, tu kartu nori kitą kaip? Dalį, tu nori filmuotis. Jo, dėl drąsiai. Tai gerai, tu galėsi pareklamuoti irgi. Okei. Okay. Jo, jis galėsi. Jis dar klautas, dar aš nesu. Bet pradžio reik su sielu susitikti mums dar. Tu galėtumai su sielu padaryti. Mhm. Ai, aš susielu. Tu susielu, jūs dviesi. Aš tave išpysiu, aš tave atpysiu. Serčiau, žinau, kaip būtų. Netok man jokio šanso. Nu, aš manau, kad tikrai tiesa, kad ten tikrai turi seksteipą. Gal net ne vieną, gal net tūkstančius. Aš manau, kad nenufilmavo dar. Dar ne? Kodėl? Jis kelia OnlyFans'us dalykus. Bet aš manau, kad čia yra per maži kiaušiniai. Pas tave per maži kiaušiniai? Kiaušydės turėjo įmenį. Nu, aš manau, kad ne. O žiūrėk, o ta pana, tavo ūgio ar didesnė? Maždaug mano. Ką čia keičia tam šitas? Seksas toks galvas, biškai. Žiedų valdovas, Rings of Power. Gerai, mano komanda, ką aš net nesuzduoju, šiaip ir realu, ir taip, ir ne. Melas čia gal gali būti. Nu, kodėl melas? Nu, aš OnlyFans'us turiu. Dėl to, kad taip reaguoji dabar, gal labiausiai jau akivaizdu. Aš pasakys taip, man jau nebesvarbu, ar ties ar melas, bet aš dabar negalėčiau atsistot nuo šito stalo, nes man dabar tenais negerai yra. Gerai, kaip sakom? Gerai, mes pirmą kartą prašom publikos pagalbos. Melas. Tata panas sėdė, kur filmavos, tiesa. Nešneka taip pat. Gerai, Mantai. Tu kapitonas, tu pasakyk paskutinį žodį. Aš eidamas į šitą laidą ir sutikdamas būt kapitonu, aš niekada negalvojau, kad man reikės pasakyti, ar Gerda Birauskaitė filmavo seksteipą, ar nesifilmavo. Nesvarbu, ką atsakys, vis tiek 4-4. Na ką darom? Tiesa. Tiesa? Aš sakau, kad tiesa. Nu, tai demokratija. Nors aš sakyčiau, kad... Gerai, aš sakyčiau, kad melas, bet mes priemam tiesą kaip bendrą sprendimą. Ne. Tiesa. Tai... Prašau, sakyk tiesa. Ja, gerai. Tiesa mūsų. Manda komanda sako, kad tai yra tiesa. Gerda, nudžiugink arba nuliūdink savo fanus. Nuvilsiu, bet melas. Melas! Bet vis tiek šiandien dročins. Bet vis tiek šiandien tą mintį. Tai ką, lygo 8-2? Kita eilė yra Vita Žiba. Pažiūrėkime, kaip eisės. Opa, davai, Vitulskis. Davai, Vita, varyk. Turėjau jo dodui vaikiną su tėvų palaiminimu. Koks vardas? Nu, kas čia per rasizmas dabar? Kas, Miglė? Kad jo dodui vaikiną turėjo... Kaip su tėvų palaiminimu, kas dabar? Koks čia rasizmas, kad tėvai palaimino jo dodui, čia rasistai? A, jo palaimino ir tada botagais nuplakė. Prikryžius prikalė, na. Ne, jei būtų rasizmas, jeigu aš turėjau draugą jododį, kuriam sakiau rinkti Vilną. Blet, mano edgy komanda tokia. Su tėvų palaiminimu grybaudavo tas jododis pas mane. Koks vardas? Mahmedas. Mahmedas vardas. Ar reikia daugiau klausimų? Vita, tu girdėjai klausimą prieš tai, vaidu, čia tu galėjai tikrai apgalvoti vardą kažko. Nežinau, Džemal Enrikės. Blet, Valdas įtikinamesnis. O Kupiškai tas jododis buvo, Mahmeda? Ne. Gerai, kaip atrodo tėvų palaiminimas, papasakau. Gali su Mahmedu draugauti. Jiems jis patiko kaip žmogus ir sako, gerai, gali draugauti. Į jūsų jo takso atvažiavo. Gerai, va čia rasistiška. Gerai, tavo tėvų... Ai, o blešios komandoj nesvarbu.
Aš negirdėjau. Ai, negirdėjau, atsiprašau. Aš su savo plačiais pečiais už to, ką aš neka. Kaip manai, ar gali būti Mahmedas vardas jo? O kur tu atėmai gyventi tam kaime, ne? O tai ką, tu vežiai tą draugą pas... Ne, čia buvo atostogose. Kiek tu metų buvo? 20. O tai kam tu tėvų palaiminimo, jeigu tau 20? Nu, aš suspažinau tenai su Mahmedu. Turkiai, toks labai fainas jau man kokteilis, ne aš, jau aš ten. Mes, ir tėvai sako, nu, vinksmas, galit draugauti. Animatorius baseina tiesiog. Jo, animatorius buvo. Ir... Man atrodo, tavai Mahmedai, tiesiog išgrūst norėjo kažkur. Nusirenk pingvino kostumą, pasirodyk tėvam dabar. Kaip tu galvoji, ar tai tiesa ar melas? Supratau. Gerai, mes su Viktoru, manau, galvojam, kad tai turėtų melas, būti melas. Melas, melas. Mes sakysim, kad tai yra melas. Gerai. Vyta pasakyti, buvo iš tiesų. Tai buvo tiesa. Tai yra tiesa. Tiesa, bet po. Vyta iš tiesų draugavo su Mahmedu. Jūs laimi tašką, bet jie gyvenime pralaimit jūs. Gerai, Viktorai, važiuojam. Paplojam Viktorai dar paskutinį kartą, paskutinis taškas. Esu užauginęs karvę taip, kad jį paliko pikta visam gyvenimui. Karvę? Užauginęs? Nu taip, jinai augo teliukas. Nu, kur čia vyko viskas? Kaime būdavai? Bet jinai augo kaime tvartė. O kodėl jinai tave pikta, ar tu rusiškai su išnekėdavai? Ne. Bet karvė teliukas būna? Nu, jinai buvo kas, veršiukas. Telyčia. Telyčia. Tiesiog buvo moteriškos lyties karvė maža. Kur žinai? Gerai. Ką tu darėsi? Kodėl aš mačiau jos gimimą, aš mačiau viską. Kodėl man pikta tokia buvo? Ką tu darėsi? Ką padarėjai karvį? Kažkaip aš tiesiog ateidau prie jos kažką, tipo, mi, mi, mi. Koks vardas buvo? Tu jinai, esi kaip šūnė. Marta. Marta. Marta? Marta. Kodėl? Kodėl Marta? Jo. Nežinau, mačiau. O tėvai davė palaiminimą, kad tu draugautum su Marta? Nežinau, aš kažkaip ateidau prie jos kažką ar bandydavau paglostyti kaip bet kokį gyvūnėlį ir jai tai kažkaip nepatiko ir jai kažkaip išsiugdė kažkaip, kad jai nepatinka. Vis duoja dabar myglį atvestum, galėtų seksteipą su Marta pagalėti. Gali ten susidėti. Gerai, Vikti, o kiek to metų buvo? Tai palaukit, mes neįsiaiškinom, o kas buvo karvi, kodėl jinai... Kas jai, kodėl jinai pikta? Nes nuo tokių tavo, nebus jim pikta, tikrai neįmanoma. Nu kažkaip, nu mane kaltino visą laiką tėvai, tai aš galvoju. Nu tu turi tą vaibą. Tėvai nežinojo. Kad su karvėm darytum kažką. Tėvai mane kaltino tą močiutę, kad va, tu lindai, kai buvai vaikas prie tos karvės, jinai aš dabar... Aš tik pajuot norėjau. Sako, jinai dabar va, pikta ir neik. Gerai, Viktorai, man yra ne tik dar višto tam. Bet pasakyk ties, ar tu ją stumdydavai, ar tu apvertinėdavai karvę? Aš tikrai jos neįžeidinėjau niekaip, kaip tu Gerdą, pavyzdžiui, šiandien visą vakarą. Ne... Atsiprašau, aš dėl to Gerdą tikrai. Aš peržengiau ribą kai kur. Atsakyk Gerdėm kažką. Ir dabar Gerdą paliks. Man atsiprašau, neužtek. O dabar... ko norėtum? Šautauto. Pinigų. Aš manau, dabar jau tu peržengiai ribą. Aš... Tu mane visą laidą smurtą patyriu psichologinį. Taip, ir nai dabar visą gyvenimą bus piktas. Tu storu išvadinai. Tu ne storas, tu gražus. Ne, aš storas, Vita, žinau. Gerai, grįžtam prie karvės, nuo vienos karvės iki kitos. Ir tu, blėt, žvengi šito, ne? Come on! Kai aš sakau kažką, aš storas, jisai... Man galima, nes aš atsilikęs. Viktorai, dabar vat asmeniškai, praėjus tiek metų, kaip jūs ar santykiai palaiko dar kažkokį, ta gyva ta karvė ar ne? Ne, nebėra, nei tau kaimo, nei tos karvės. Ne, rimtai nebėra. Since the accident. Nu, viską pasiėmė išeidamas. Nu, blėmu, nežinau, aš čia... Aš tai netikiu, Viktoras tikrai, aš manau, jis nėra toks žmogus, kuris... Jis tiesiog mėgino atkartuoti Orlausko karvę anekdotą, žinai. Jis nėra žmogus, kuris eitų prie karvę, tikrai jam karvės nemanau, kad kėlė didžiulį pasitenkinimą, kai jis buvo mažas. Plius aš nežinau. Jis netrodo toks žmogus, kuris mėgtų karvę. Jis netrodo toks žmogus, o karvės netrodo tokie gyvūnai, kurie zlastį laikytų. Prasideda laida karvių ekspertai. Jūs tiek diskutuojate apie karvės. Ne, čia laida į banas ūkininkas. Į banas sodininkas. Kolbekas, jo. Blembo, nu ką galvojam? Vyrai, aš manau, kad jis meluoja, žinok. Aš tai šiaip irgi man tai toks niuchas, kad jis meluoja. Viktoras turi tą tokį, kai jisai sako kartais tiesą, jisai toksai tipo pochui detalės. Ir... Tai jiems visada taip jis emocijų neturi. Bet tokios detalės pasakysiu. Nu, bet jis neturi emocijas, psichopatas. O kokia yra, buvo karvė žalmargė? Juoda balta. Juoda balta. Nu tai čia žalmargė. Nors žalmargė. Aš nežinau, kodėl žalmargė jau nėra žalios, blėt, spalvos. What the fuck? Čia yra tiesa, na. Čia yra tiesa. Čia tiesa.
Čia gali būti įspūdingiausiai išplėštas taškas šio žaidimo istorijoje, nes tai reiškia, kadangi dabar yra lygiosios, ane? Nėra lygiosios, mes laimim gerokai. Nu, pagal neoficialę. Jo, dabar lygiosios. Mes bandome buzzer beaterį pataikyti. Taip. Po šitos laidos nieko geresnio nebebus, nes mes buzzer beaterį išplėšime taip, kaip niekas daugiau neišplėš pergalės. Ir mes manom, kad tai yra, kaip sakyti, tiesa. Tiesa. Viktorai, galima gal kojų garsą? Sėjau šypsas. Viktorai, pasakyk, tai yra tiesa ar melas? Nenorit pakeit? Ne. Tiesa. Ir man dabar Tuševičiaus komanda švenčia pergalę. Ačiū visiems, kad atėjot. Ačiū jums, labai pasiblogit patys savo publiką. Nuostabus bus. Dėkui jums, ačiū žiūrovams. Sėkite mūsų kanalą ir iki kitų kartų. Ačiū jūs. Ir čia buvo žaidimas. Žinau, kad... Meluoji. Ačiū jums.